1974 metais Audi išleido pirmąjį savo hatchbacką. Jis vadinosi Audi 50. Tiesa, jis nebuvo labai populiarus, nes jo gamyba pasibaigė vos po 4 metų. Tačiau antrąjį savo hatchbacką Audi išleido dar po maždaug 20 metų ir jo pavadinimas A3. Būtent paskutinės kartos Audi A3 šiandien ir turime savo rankose. Taigi šiandien išbandome 2020 metais pagamintą Audi A3. Po kapotu 1,4 litro darbinio tūrio benzinas kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema. Ir kartu benzininis bei elektrinis varikliai išvysto 204 arklio galias. Pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, bet yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamos CO2 lygus vos 31 gramui kilometrui. Pirmoji Audi A3 karta startavo 1996 metais ir tai iš tikrųjų buvo vikrus ir malonus miesto automobilis, kurį ir pats turėjau net keletą metų. Bėgant laikui kartos keitėsi ir tik tai 2020 metais pasaulyje buvo pristatyta paskutinė ketvirtoji karta, kurios faceliftas vis dar nepasirodė. Paskutinės kartos Audi A3 būtų galima rasti su net 11 skirtingų variklių. Variklių gamoje rasite benzinų, dizelių, mild hybridų, plug-in hybridų ir netgi vieną versiją su originale dujų įranga. Tiesa, ta dujų įranga bus ne LPG, o CNG. Kas yra išskirtinis ir įdomus dalykas? Turbūt pats silpniausias 1 litro benzinas su 110 arklio galių, tuo tarpu pats galingiausias bus taip pat benzinas 1,4 kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema, maksimaliai išvystantis net 245 arklio galias. Na, o dabar trumpai apie plug-in versiją. Kartu su 1,4 litro darbinio tūrio benzininiu varikliu modelyje sumontuota ir 13 kWh baterija, kuri iš 220 V rozetės gali įsikrauti vos per 6 valandas, tai realybėj turbūt stotelė nuo savam name ir net nebūtų reikalinga. Teoriškai tokia 13 kWh baterija viena įkrova jūs gali nuvežti nuo 50 iki 60 km šiltuoju, aišku, sezonu, šaltuoju sezonu tas kilometrų skaičius jau sumažėtų. O pirkdami tokį automobilį naują, kaip ir grinaveislį 100% elektromobilį, juridiniai subjektai gali nemokėti PVM, tai yra pasinaudoti valstybės duodama PVM lengvata. Na, o pati galingiausia šio modelio versija vadinsis nebe A, o RS3. Tokiu atveju modelis ne tik šiek tiek sportiškiau atrodys, bet po kapotu dar turės ir 2,5 litro darbinio tūrio benzininį turbininį variklį, maksimaliai generuojantį iki 400 arklio galių, na ir žinoma, visus varomus ratus. Nors mažas, automobilis taip pat ir saugus. 2020 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose jis visgi pelnė maksimalų visų 5 žvaigždučių įvertinimą. Todėl, jeigu ieškot jo savo, užsukit į autoplius.lt. Naudotų rinkoje skelbimų nėra daug, bet šiuo metu galima rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir hibridų. Nors ir mažas, automobilis atrodo gan agresyviai ir ypatingai dėl įvairiose vietose esančių aštrių kampų. Bet priekyje bent jau man tai labiausiai patinka šitie įspūdingi ledai esantys žibintuose. Aišku, dėmesys iš karto atskreipia ir į milžiniškas Audi šeimos grotas. Na ir šonuose yra ir dar vienos mažos grotelės, kurios suteikia stiliaus, bet tai yra tik tai imitacija. Automobilio ilgis 4 metrai 34 cm, įprastas hatchbackas, aukštis nuo žemės 12 cm, irgi įprastas lengvo automobilio aukštis. Iš detalių man labiausiai patinka, kad nėra chromo ir būtent dėl to, kad jo nėra, puikiai susiderina juoda ir balta spalvos, bendras vaizdas labai stilingas, tamsinti langai, juodi apvadai, juodi stogo bagažinės laikikliai ir baltas kėbulas. Ir man dar labai patinka šitie originalus 18 solių ratlankiai. Ir beje, tai yra vienas iš pačių aerodinamiškiausių hatchbackų rinkoje. Aptakumo koeficientas yra vos 0,28. Ko gero, aišku, tai jums nieko nesako, tai pasakysiu tiesiog, kad, na, jis labai mažas. Na, o gale didžiausias kada nors Audi A3 modelyje sumontuotas spoileris, siauri, taip pat labai dailus lediniai žibintai, pakankamai agresyviai atrodantis buferis, dar šiek tiek imitacijos ir kas man labai patinka, nėra jokių netikrų duslintuvų, kurie bus, jeigu išsirinksit S-Line versiją.
Dabar užmeskim akį į interjerą. Tai iš pirmo žvilgsnio, na, tikrai apima jausmas, kad sėdžiu premium klasės automobilį, o jeigu lygintum su praeitą kartą, tai man čia viskas atrodo iš tikrųjų geriau, jaukiau ir moderniau. Turim man labai patinkančių spalvų interjerą, tai yra juodos lubos, juodos sėdynės, juoda centrinė konsolė, aišku, kaip įprasta, dar turim ir šiokios tokios pilkai sidabrinės spalvos apdailų. Man čia, aišku, patinka, pažiūrėkim į kokybę. Tai porankis, kuris beje prasiilgina ir užsifiksuoja, yra pakankamai minkštas. Čia irgi minkšta, nors nėra kaip iš tikrųjų prabangiuose premium klasės automobiliuose, kur ir minkšta, ir švelnu, čia plasmasė pakankamai šiurkšti, bet minkšta. Na, čia jau šiek tiek kiečiau. Čia vis dar minkšta, bet keista. Čia kieta, čia minkšta. Čia, aišku, jau ir traškučių turim, ir barškučių turim, o kaip čia? O surinkimas labai geras. Sėdynė šį kartą nėra valdomos elektra, bet iš tikrųjų man jos labai patinka. Visų pirma, jos labai gražiai atrodo. Vidurys toks šviesesnis, šonai tamsesni, puikiai prilaiko į šonų tiek nugarą, tiek mano šlaunis. Dar turim šiokį tokį prailginimo trupinukam, kad galėtume, jeigu esam ilga koja ir važiuojame tolimą kelionę, šiek tiek patogiau sėdėti. Aišku, čia nepaisant to, kad mažas automobilis yra labai daug vietos, akceleratorių vos, bet vis dar pasiekiu. Ta pačia sėdynė galima gerokai išsikelti į viršų, galima nusileisti žemyn, abi jos yra šildomas, tai ko gero iki pilnos laimės trūksta sėdynių vėsinimo ir elektros atmintim. Daugiau viskas čia kaip ir puiku. Ir dar vieną svarbų dalyką noriu paminėti. Ne tik abi galinės sėdynės, bet ir priekinė sėdynė turi ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimą. Ko jums ne šeimos automobilis? Na, o pasakodamas apie multimedijos ekraną, ko gero, tiesiog galiu pasakyti daug gerų dalykų. Visų pirma, ekranas iš tikrųjų didelis, tai viskas matysis aiškiai, man patinka jo tamsios vizualizacijos. Jis neišsikišęs virš centrinės konsolės, tai man netrukdo matymo laukui. Greitas, patogus naudojimui. Visos reikalingos funkcijos yra nuo navigacijos iki Apple CarPlay ar Android Auto, kažkokie tai nustatymai, nežinau. Ir vienas labiausiai, bene man patinkančių dalykų yra tai, kad paspaudus į vieną ar kitą vietą, multimedijos ekranas man duoda atsaką. Klausykit. Visada yra toks klik. Tai reiškia, kad jeigu kažką noriu paspaus, kai vairuoju, man reikia vieną kartą pažiūrėti, paspaudžiu, ir antrą kartą žiūrėti į ekraną man nebereikia, nes žinau, kad ta funkcija buvo paspausta. Ir jeigu jau reikėtų ieškoti minusų, tai ko gero galėčiau prisikabinti prie to, kad ekranas greit nusičiupinės, na ir jį teks tiesiog dažniau pavalyti. Na, o dabar trumpai apie galinio vaizdo kamerą, tai kokybė mane tenkina. Negaliu sakyti puikinės, nėra puiki, bet jį mane tenkina. Yra juostos, kurios sukiojant vairą į vieną arba į kitą pusę irgi sukasi. Jeigu automobilyje bus sumontuotas kablys, dar turim ir papildomą funkciją, kuri mums tiesiai nurodo, kaip važiuoti, jeigu norim prisikabinti priekabą. Plius turim parkavimo jutiklius tiek priekyje, tiek gale, kas padės parkuotis. Na, daugiau nieko mes čia neturim, ko gero nieko čia ir nereikia šitam mažam automobiliui. Klimato kontrolė šį kartą dviejų zonų, valdoma ne multimedijos ekranu, o patogiai. Ekranas, matyti visas atliekamas funkcijas, keletas pagrindinių valdymo mygtukų ir šonuose sėdynių šildymo mygtukai. Neturiu čia nei kur prisikabinti, nei ką daugiau papasakot. Jau turbūt ne kartą esu sakęs, pasikartosiu ir dar kartą, kad Audi gamintojo siūlomas skaitmeninis vairuotojo ekranas man asmeniškai yra vienas geriausių rinkui. Jis labai ryškus, labai aiškus, galima pasididinti, susimažinti rodmenis, per vidurį galima įsikelti tiek navigaciją, tiek važiavimo rodmenis, tiek radio rodmenis, tiek telefono rodmenis, tiek dar kažkokia tai informacija. Viskas veikia labai greitai, naudotis paprasta ir tiesiog neturiu kur kabinėtis, gerą naudotis ir gerą su juo važiuoti. Vairas nešildomas, bet iš kitos pusės visai gražus, ne per didelis malonus lietimų ir apsiūtas oda, multifunkcinis, čia noriu pagirti Audi ir smeigti peilį Volkswagenui, kuris padarė lietimų jautrius mygtukus ant vairo. Čia mygtukai vis dar paprasti, fizinijos lengva paspausti, lengva jais naudotis, net ir nežiūrint į tą ekraną. Taip pat už vairo slepiasi pliusas ir minusas, dvi mentelės, kurių pagalba galima permesti pavarą į viršų arba žemyn. O adaptyvaus autopiloto rankinėlė slėpėsi štai čia už vairo. Na, o dabar dėtuvės.
Tai durys ir lietuvės vidutinio dydžio, tilps šioks toks butelaitis ir keli kasdien vežiojami daiktai. Toliau, vieną dėtuvę turim kairiai vairo pusį, kaip esu nekartą minėjęs, vieną mano mėgstamiausių dėtuvį ir šį kartą nėra jį jau tokia maža, čia ko gero tikrai tilps jūsų bent jau piniginė. Toliau, turim vieną dėtuvėlę štai čia, kur puikiai telpa mano telefonas, čia yra bevielio įkrovimo funkcija ir dvi USB-C jungtis. Štai čia turim didelę dėtuvę, irgi į kurią telpa mano telefonas, pavyzdžiui, arba iš šonų galima atsilenkti du tokius dalykėlius ir čia tampa du podelių laikikliai. Tada maža dėtuvėlė čia susikraut kokiam centam, porankis, nei baisiai didelis, nei baisiai gilus, toks keliam daiktukam. Ir turim iš tikrųjų labai didelę dėtuvę čia, kaip mažam hatchbackui, kurie su labai patenkintas, bet daugiau čia kaip ir jos užsibaigė. Nu, apžvalgą gale pradėsiu nuo malonios detalės, tai yra langas, kuris atsidaro iki apačios, na, tiesos dėlį iki beveik apačios, bet jau nebegalim pykti. Dabar sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, mano ūgis 1,84 m, tai sėdynė atstumta patogi ir nuleista į pačią žemiausią poziciją vairuotojo, tai pėdom vietos yra, bet mano keliai jau truputėlį daužosi į sėdynę. Mano galvai vietos šiek tiek daugiau. Pažiūrėkim, kaip atrodyčiau sėdamas viduryje. Tai pėdom vietos, na, truputėlį sumažėja. Galvai vietos gerokai sumažėja, bet jį pati dar į lubas nesirėmė. Aišku, keliam vietos ne per daug. Bet kokiu atveju trysia važiuoti įmanoma, bet nenorėčiau. Toliau, turim dvi USB-C jungtis. Po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimų su dangteliais, kurių niekada nepamesit, nes jie labai gražiai užsidaro į viršų arba nusileidžia žemyn. Ko norėčiau, tai skylė šitoj vietoj, kad galėčiau vežtis, pavyzdžiui, slides ir važiuoti keturiese, bet kai kuriuose komplektacijose rasit trijų dalių galinę sėdynę. Na ir daugiau ko gero, nieko čia ypatingo. Gal tik paminėsiu, kad labai graži rankinėlė durų. Bagažinės talpa vos 280 litrų. Aišku, taip yra tik tai dėl to, kad čia yra įkraunamas hybridas ir po dugnu yra milžiniška baterija, kuri iš mūsų atima 100 litrų. Įprastai bagažinės talpa būtų 380 litrų. Tai yra tas pats, kas pirmos serijos BMW, tas pats, kas 8 serijos Golfas ir taip toliau, žodžiu, įprasta hatchbacko bagažinė. Blogai tai, kad šiuo atveju čia yra baterija. Jeigu baterijos nebūtų, po bagažinės dangčiu tilptų štai šis dangtis, kas leistų daugiau susikrauti daiktų. Toliau, turim dvi kišenėlės, 12 voltų jungti, po kabliuką pirkinių krepšeliui, tvirtinimų sunkiam kroviniui ir, aišku, atsilenkiančias rankinių būdų sėdynės, kurios padaro taip, kad dugnas būtų visiškai lygus, tai įstumt krovinių sudėtinga nebus. Bet galvodami apie plug-in hybridą, kolegė, paduokite man, nepamirškite, kad bagažiniai visada turės vežioti savo laidus, kurių pagalba tą automobilį pastovi įsikrovinėsit. Na, apie problemą šį kartą jums nepasakosim, nes automobiliui dar tik eina treti metai, tai ko gero jos atsiskleis, pasibaigus garantijai. Tai išvažiavusi kelią pradėkim nuo komforto. Ir ypatingai turint omeny, kad čia yra hatchbackas, tai noriu sakyti, kad komforto lygis pakankamai aukštas, nes kažkokie tai kelio neligumai, duobės ar panašus elementai tikrai manęs nerizina ir galiniai netgi keleiviai smūgio negauna. Aišku, pervažiant per gulintį policininką jau reiks pasirinkti atitinkamą greitį, bet lygiai taip pat, jeigu tą greitį pasirinksit, tai stipraus smūgio nei kėbulas, nei jūs patys negausit. Šito vietoj dar paminėsiu, kad S-Line komplektacija turinčioje paskutinės kartos A3 važiuoklė bus šiek tiek kietesnė ir 15 mm žemesnė. Kalbant apie valdymo savybės, tai man labai patinka, kaip lengvai sukasi vairas, stabdžių jautrumas geras, važiuoklė puikiai klauso vairų perduodamų komandų ir automobilis staigiai sukasi vieną ar kitą pusę, tai viskas labai gerai mieste. Jeigu kalbėtume apie staigesnį važiavimą į posūkį ar važiavimą vingiuotais užmiesčio keliukais, tai viskas automobiliu labai gerai, jis akivaizdžiai yra sukurtas, na, tikram ir važiuoti mėgstančiam vairuotojui, paklusnus, nežinau, galiu sakyti ko gero tik tai gerus dalykus apie automobilio valdymą. Pavarų dėžė, kokią turime šiandien, vadinasi S-Tronic. Dėžė turi 7 pavaras, pavaros jungiasi labai labai sklandžiai, jokio atsilikimo praktiškai nėra, nuspaudus akceleratorių automobilis iš karto pradeda traukti. Aišku, dabar prie tos staigios traukos dar prisideda ir tai, kad automobilis yra hybridas, nes pirminė trauka duoda elektrą, bet iš esmės pati dėžė yra ko gero viena iš kokybiškiausių rinkoj kartu su Porsche ir Mercedes-Benz dėžėmis. Fakto dėlė,
toks pat automobilis galėtų būti ir su 6 pavarų mechaninė dėžė. Kalbant apie matomumą, tai priekį praktiškai neturiu ko skustis, viskas matosi gerai, sėdėdamas net pačioj žemiausiai pozicijai matau kapoto priekį. Galbūt vidurinis veidrodėlis norėtųsi, kad būtų šiek tiek aukščiau, tai padidintų bendrą matymo lauką, bet iš esmės viskas gerai, netgi ir šoniniai veidrodėliai yra pakankamai plačiai vaizdą rodantis, kas man patinka. Gale vaizdas taip pat geras, gal kaip visada galėčiau prisikabinti prie statramščio, bet kadangi automobilis nėra didelis ir su juo manevruoti mėse nesudėtinga, tai nesikabinsiu. Na, o kas liečia garso izoliaciją, tai ji norėtųsi, kad būtų geresnė, nes šiuo metu važiuojam 60 km per valandą ir jau šiek tiek girdisi dalykų, kurie vyksta už lango, šiek tiek girdisi vėjas, šiek tiek girdisi padangos, aišku, gal jos šiek tiek per pigios uždėtos ir per kietos, bet iš esmės situacija nėra tokia gera kaip aukštesnės kategorijos audio automobiliuose. Na, o kalbant apie sąnaudas, yra galimi 3 skirtingi scenarijai. Tai jeigu važiuosit vien tik tai elektra, tai na, 100 km kainuos tiek, kiek jums kainuoja elektra, priklausomai nuo to, kur jūs tą automobilį pakrausit. Ar viešo įkrovimo stotelį, ar iš rozetės namuose turint saulės kolektorius, tai iš esmės visa tai priklauso nuo to. Jeigu važiuosim hibridiniu režimu, kada automobilis pats renkasi, kada važiuoti elektra, kada važiuoti benzinu, na, tai sąnaudos turėtų siekti tarp 3 ir 4 litrų 100 km, kas yra puikus rezultatas. Tačiau tą puikų rezultatą turėsit tik iki tol, kol išsikraus baterija. Kai išsikraus baterija, na, jau tada šiek tiek kitaip pasisuks sąnaudų kiekis. Įprastai 1,4 litro darbinio tūrio benzinas ima apie 7,5, galbūt beveik 8 litrus 100 km, o vien dėl to, kad dugne išsikrovus baterijom jas vis tiek reikės vežtis, sąnaudos turėtų siekti apie 8 arba 9 litrus 100 km, vėlgi priklausomai nuo to, kaip jūs važiuosit. Taigi, ar verta rinktis paskutinės kartos Audi A3? Na, modelis dar labai naujas, todėl vis dar labai brangus, bet iš kitos pusės tai automobilis, su kurio malonu manevruoti mieste, gera važiuoti užmiestį ir iš esmės gali sutalpinti visą savo šeimą. Todėl mano galva bent jau išbandyti, jeigu jis jums patinka, tikrai yra verta. O aš, bičiuliai, su jumis jau atsisveikinu. Ačiū, kad mus žiūrit, neužmirškit užmest laiką, neužmirškit pasidaryti į konkurentus ir neužmirškit įsijungti mus po savaitės. Iki!